Gerai, okay. Galim sveikintis ir varam. Cool, važiuojam. Sveikas, Arvidai. No, sveiki, sveiki. Jo, malonu su tavim visą laiką pasimatyti, susitinkam visur. Paprastai mes kalbinam žmonės ir kalbam apie verslus, o ne kalbam apie iššūkius versle. Šiandieną iš tikrųjų bandome tokius tris klausimus, labai paprastai, apie asmeninius iššūkius, okei? Okay? Okay. Verslas dažniausiai, žinai, turi savo frontą, bet yra žmonės in the back. Tai tau asmeniškai, 22 metai, ne, buvo tikrai, tikiu, kupini iššūkių. Ha, turbūt asmeniškai, galvoju, asmeniškai turbūt sunkiausia buvo tam tikra transformacija, nes fondas persivertė į, galvoju, ketvirtus metus ir į investment period pabaigą, kada ateina toks laikas, kas suformuoja portfelis, tu jau nebegali naujų visi sudaryti ir matai, su tuo dabar reikia gyventi. Ne, ir matai, kadangi esame in transition iki naujo fondo, ir tas gapas, kada negali investuoti, toksai truputėlį žiūri, ha, čia kažką tai turiu, kažkas juda, ir staiga, reiškia, dar yra laiko tarpas, kol kažkas naujas, naujai galės investuoti, ir tu toksai truputėlį panikuoji, nes galvoji, kad praleidžia, kažkokios galimybės prasileidžia, tuo pačiu metu reikia labai dirbti su portfelio įmonėm ir dar pradėti fundraise. Tai galbūt buvo toksai iššūkis valdant savo lūkesčius, tai. Išlaikant šaltą protą, nereaguojant į rinkose esančią situaciją, kur viskas down, taip pat turi valdyboje projektuoti tam tikrą pozityvumą su portfelio įmonėm, nes jeigu jau tu panikuoji, jeigu investuotojas panikuoja, visi panikuoja. Tai toksai turėjai konteininti labai smarkiai save ir tas buvo labai unikali patirtis, labai įdomus metai ir manau, kad jie dar kaip nesibaigė, nors atrodo čia pat dar nesibaigė. Ir va čia toksai va, virsmas į tą profesionalą, kuri turi išlaikyti šaltą kraują. Šaltą protą, turi atlikti tas funkcijas, nepaisant to, kaip įtiesi viduje ir visą tą viduje esantį tokį, kaip nežinau, ne stresą, tokį nerimą, rasti būdų, kaip išsiventiliuoti, ne šeimoj, ne darbe, o kažkur tai keliant štangą, bėgant kilometrų 30 ir panašiai. Tai va toks ilgas atsakymas. Okay. Tai išgirdau keletą dalykų, šiaip jau čia kartojasi tema lūkesčių valdymas, ne? Taip. Susifokusavimas į pozityvą, ne? Atradimas fear of missing out, ne? Girdėjau, fear of missing out buvo. Fear of missing out tikrai yra, taip. Ja. Ir ketvirtas buvo momentas, berods, na, va, sportas, kuris tau padėjo. Sportas arba ta disciplina šiek tiek mokėti zoom out pratimą. Taip pat aš esu įsivardinęs, tai kuo arčiau žiūri, tuo mažiau matai. Aiškai, su kuo arčiau esi, tuo, nu, ir dar galų gale pikseliuotai pradėti viską ir viskas tampa, arba jeigu iš viso prieini, tai tik tai vienas palomą. Tai, apskritai. Tai reiškia, tas išsivažiavimas į tolyn, atsipalaidavimas, ar ten meditacija, ar bėgimas, ar kažką, va, ta praktika yra labai svarbi. Fantastika, čia neįkainami, man atrodo, patarimai vyksta dabar. 22 metai eina į pabaigą, kelias savaitės liko, ar ne, kaip paminėjai, bet jau, na, mes jau biškiai mellow down. 23 metai laukia. Kokie yra tikslai galbūt išskilti? 23 metai yra keli momentai. Profesinė prasme turėsim naują fondą. Tas jau vienareikšmiškai bus, jau čia tuo turėtume, nežinau, kiek čia galėsim pasiskelbti, bet iš esmės turėsim rekordinio dydžio seed fondą Lietuvai ir planuojame... Tai ne čia, kad padarysim. Reik bložę! Bložę! Go, go, go! Dirbam, atsiprašom, sutrukčiau. Ja, reikia pakrovėti? Jo. Gal rebapina, palauk, pardavė, gal 20... Ačiū tau labai. Taip, tai 23 metais profesinė prasme turėsime daug vadinamo dry powderio, turėsime fondą ir turėsime 8 metus darbo kartu praktikoje esamą komandą Sharpest, kaip mes išsišarpinę savo mūsų lygiją, savo analitinį mąstymą, savo mąstymą, apie kas yra Dex Unicorn, taip toliau, turintis visą patirtį tų nesėkmingų investicijų, kurias, kaip mūsų vienas investuotojas sako, tu prieš save pasistatyk nesėkmingų investicijų logo, o nesėkmingų investicijų logo. Right. Ir kiekvieną dieną atėjęs į darbą, daryk. Ar tik nematau to patterno čia, nes labai greitai yra tas reversion to mean, kada tu vis tiek išmoksti ir grįžti į tą mean, jeigu neturi praktikos, kaip reiškia šauti iš to ir pakeisti savo trajektoriją. Tai 23 metai bus labai įdomus turint pinigų, matant, kad rinkoje iš esmės yra metas, kada didelis uncertainty, mes tikimės didelio makroekonominio nestabilumo ir galimai įėjimo į recesiją ekonomikų, kuri rinka kažkiek skaičiuoja, kažkiek ne, tai manome, kad tech sektoriui, tech stokui, leitės, tai
skillui later stage investuotojams bus sudėtinga. Tuo tarpu early stage'as atrodo yra thriving. Visi žmonės, kurie buvo laid off, ateina į tą rinką kurti, nestoja inovacijose, visa ta jėga, kuri varo mūsų industriją, nestoja. Ir tik skirtumas, mes turėsim pinigų. Tai aš negaliu sulaukti, pasileisim, nes įmonės, kurios ateina pipeline'as, talentas yra unbelievable. Aš never been more happy. Aš esu visiškai laimingas, patenkintas, matydamas, kas daro ekosistemoje. Aš manau, čia mes šausim viršų netikėtinais šuoliais Lietuvoj, turint tokią ekosistemą, tokius founderis, tokią aplinką, tokius eventus ir tokį pagalbą vienas kitam. Tai mes, kaip sakom, turėsim pinigų, bet ne dėl to mes investuojame. Mes investuojame, nes matome, kokie fantastiniai žmonės, mes su jais align, o pinigų tada klausimas, tai kiek reikia. Tai viskas. Liuks, aš žinai, galiu antrinti tavo. Aš manau, kad rinka tikrai pasiekė naujos brandos galbūt stadijas, ne, kažkokias taip paauglystės Lietuvoje startuolių. Antras dalykas, ką išgirdau, tai buvo gera proga revampinti viską, ne, peržiūrėti savo išmoktas pamokas, susidėlioti naujus planus ir tada kikofinti ir šauti viršų, ne, dar stipriau negu stronger than ever. Exactly. Buvo 22 metai vadinami rekalibravimo metai. Rekalibravimo, valuationų, expectationų, požiūrio į tai, ką investuoti po 21, kurie buvo pikiniai metai visom prasme, FOMO, kuri draivino visus daugumą sprendimų, tarkim, darbino draivino FOMO. 22 metais rekalibravusis, tu turi tikslą. 23 metai tas tikslas, kada pažiūrėsim, kas yra sharpest tool in shed, vadinamai. Nes geriausi founderiai reizina, bet tik geriausi investuotojai įeina į tos raundus. Tai reiškia, looking forward, tu turėsi pinigų situacijai, kuri daug kas galvoja, ką daryti. Tu negali sustoti, tu turi daryti dealus, bet tu turi labai atsikalibruoti, ką tu nori investuoti, kas juda. Ir dabar, tarkime, cash flow svarba yra netikėtinai svarbi. Man atrodo, bus ypatingai įdomu, kas finansuosis, kokie startuoliai pritrauks finansavimą, ypatingai įdomu, kas vyks later stage'ose ir ypatingai svarbu, ką vat mūsų akseleratoriniai fondai presidins, ką jie atneš į mūsų rinką už kokių metų, kokius įdo dealus. Tai aš tiesiog never been more happy, looking forward to this. Turėsim pinigų, ekosistema važiuoja, visi viens kitiem padeda, sportuojam, bėgiojam, geriam alų, never been better. Super, manau, kad jau iš tikrųjų palieti netgi ir trečią klausimo temą. Ką darysi kitaip? Ką darysiu kitaip, tai turbūt... Summarizing, gal žinai. Ne, su summarizinimas, sakyčiau, kad ir kaip tai keistai skambėtų, reikėtų išlaikyti tam tikrą komunikaciją, non-verbal ir verbal komunikacija, kuri turėtų būti lakoniškesnė. Nes yra tam tikri asmenybė. Va čia yra įdomu, įsijęsiu su ta pirmu klausimu. Ne? Tai reiškia, tu pastebi savo asmenybės bruožus, kur tu turėtum, aš tai vadinu, ego išėmimo. Tu turi išimti savo ego į kiekvieną sprendimą, neturi atnešti kažko, kas verčia tarkim įmonę, su kuria tu kalbėsi, arba verčia founderį, su kuriuo kalbėsi, koreguoti pagal tave, o ne pagal save. Tai čia, man atrodo, tokia yra, ką bent jau savo esu atsakęs, kad yra vienas iš pagrindinių investuotojo brandos, brandos save negaliu net laikyti brandžių investuotojų, bet tas, kur turbūt įdomiausias rezultatas gali pamatyti išėmęs ego ir leidęs tiesiog founderį pasakot, ką jisai nori, ir tu taip atsizumauti, nes tiesiog stebi, kas vyksta ir matai ir dėliojasi. Tai aš planuoju, ką daryti, daugiau klausyti, tiesiog daugiau klausyti, daugiau žiūrėti žmonėm į akis, kaip vadinu, nes tada žiūrėdamas į akis tu pradedi matyti, kas čia per asmenybę. Nes ultimately visas tas vat learning, kuris atėjo su deployimas mūsų fondą, neturint super įmonių portfelį, žmonės. It's people's business. Tu investuoji žmonės ir tu jį tik ten nuvažiuosi įmonę, kur founderį žiūri. Per valdybas tu ten, jeigu tu pradėsi aiškinti, ką daryti, tada tau, kaip sakoma, paduos mašinos raktelius ir sakys, tai you drive, you go. You go, I didn't make it, you go. Tai va ta va linija nusistačius, rekalibravus, pasižiūrėsi, atsisumautinus, viską įsivertinus, ką kitaip darysi, lakoniškai, žiūrėsi į žmogų, bandysi suprasti, kas su kokiu žmogu dylini, ir tada bandysi tiesiog pasiekti tą vadinamą alignment of interest ir tada nuspręsti, kiek pinigų tam reikia. Fantastika, super. Ačiū tau, Arvidai. Vis laiką nuostabu su tavim pasikalbėti, susimatyti. Ačiū jums. Ir... Vieną klausimą. Labai nuostabus, geriesi savim. Klausyk. Pagrindinis dalykas. Ką palinkėtum ekosistemai? Ne, ką palinkėčiau ekosistemai? Ekosistemai palinkėčiau turbūt vieno dalyko – neužsisėdėti ofise. Tai ką tai reiškia, mes matome, tarkime, investuodami šiek tiek plačiau, ypatingai Estijoje, kas vyksta, tai yra ta kaip čia lietuškai, tinklaveikla, kažkas networkingas. Tai yra
visiškai kitam lygmenyje. Aš taip norėčiau palinkėti ekosistemai perlipti per tam tikrą lietuvišką mentalitetą, kuris viena pusė ir turi labai gerai, kita pusė šiek tiek, kad aš pirmą padarysiu, paskui pakalbėsiu. Kartais galima šiek tiek paraleliai, nesakau pirmą, bet šiek tiek paraleliai, ir turėsime visai kitus rezultatus, nes kuo daugiau kalbi, tuo daugiau sužinai apie save, tu žinai, gauni feedbacko, tuo daugiau viską su intrapoliuoji savo verslo modelį. Fantastika, aš manau, kad tai būtent ir darom šį vakarą. Tai ir darom. Ačiū tau, tai ir einam daryti. Tai ir einam daryti, exactly. Ačiū.